Ilgos ir nelabai būdavo ką griebti, tai merginos eidavo malkų pasinešti, ugnį pakurstyti. Ir tas malkas parėjęs skaičiuodavo, jeigu į porą išeidavo skaičius, tai jau tikėdavo, kad ištekės tais metais. O dar labai seni burtai yra su vyšnių šakele. Jam reikdavo pasiruošti iš anksto. Lapkričio 30 dieną, belaukiant saulės sugrįžtuvių, būdavo stebuklinga naktis. Virsmo metas, kada ruduo pereina į žiemą. Ta diena mergina arba vaikinas turėdavo nusiskinti vyšnių šakelį ir pamirkti. Ir kartais laikydavo tamsoj kamaroj, kai kur laikydavo ant palangės, kur saulės daugiau, o kai kur manyta, kad vyšnių šakelį reikia nusiskinti iš svetimo sodo, pasivagiant, kad nieks nematytų. Tikėta, kad kalėdų laike, jeigu šakelis sužaliuoja ir pražysta,